Bičiuliai, šiandien mes su jumis kalbam apie labai svarbų aspektą gyvenime, tai yra apie miegą. Įsivaizduokit, 24 valandos per parą, trečdalį visų šitų valandų mes su jumis pramiegam. Įsivaizduokit, jeigu jūs pragyvensite 90 metų, ko kiekvienam iš jūsų linkiu, galbūt netgi ir daugiau, ir linkiu pragyventi iš tikrųjų tuos 90 metų, žinot kaip, vat kokybiškai, sąmoningai kokybiškai, be jokių kažkokių tai Parkinsonų, be kažkokių tai stipresnių traumų, ligų ir viso kito. Tai įsivaizduokit, jeigu jūs pragyvena 90 metų, tai 30 metų iš jų jūs tiesiog pramiegat ir viskas. Ką mums tai sako? Tai mums sako vieną dalyką, kad pogalais 30%, tai yra labai daug, trečdalį mūsų gyvenimo mes praleidžiam miegant. Ir mes dažniausiai su jumis kalbam apie tai, kad kokį čia maistą pavalgyt, kur čia nuvažiuot, ką čia pažiūrėt, kiek čia uždirbt, bet mes labai retai, kada su jumis kalbam ir diskutuojam, bleba, kokį, pavyzdžiui, čiužinį tu naudoja, ne, arba kokia pas tave lova, ar kokia pas tave pagalvė, arba koks pas tave ten drėkintuvas oro nakčiai pastatytas ir taip toliau. Kažkaip apie miegą mes labai retai, kada su jumis kalbam. Tai šiandien aš su jumis nutariau pasidalinti top trim dalykais, kurie asmeniškai man padarė didžiausią įtaką, kai mes kalbam apie kokybišką miegą. Nes jūs žinot, ryte atsibundat prastos nuotaikos, pogalais, kas atrodo blogai, ką tik atsibūdot ir jau nuotaika sujaukta. Jeigu mes panagrinėsim, kas nutiko, tai jūs tiesiog neišsimiegojot ir viskas. Skauda šona, kažkaip čia, kažkaip pagalvė, kaklas, nugara, dar kažkas, visas kleivas šleivas atsibundat, atrodo viskas eina kažkaip šūnė ant odegos pogalais ir sujaukta nuotaika. Tai šiandien mes kalbame apie tris dalykus, kurie praktiškai jums padės pagerinti savo miegą, ko pasiekoje geresnė nuotaika, ko pasiekoje geresnis ir laimingesnis gyvenimas. Jeigu jums patinka šitos video, dėkit like ir būtinai dalinkite su draugais, o mes pradedam pagalais. Punktas numeris vienas. Kada pas mus gimė pirmagimis, jisai be abejo miegojo pas mūsų lovoj, po to savo lovytėj, bet mūsų kambarį ir mes iki šiol trysia miegam vienam kambarį. Aš supratau vieną dalyką. Dabar visų pirma jokių televizorių prieš miegą, jokios šviesos, ir mes padarėm kambarį savo mirtiną tylą. Mirtiną tylą ir mirtiną tamsą. Reikia, kad tavo kambaryje, ten, kur tu miegi, ypatingai, jeigu jūs turit mažų vaikų, mažiem vaikam tai yra itin svarbu, kad jie išsimiegotų, kad jie nesiblaškytų. Jūsų miegamajame arba kambaryje, kur jūs miegat, neturi būti visiškai šviesos. Jokie laikrodžiai, mėlynos spalva, raudonos spalva ir taip toliau. Jokie televizoriai prieš miegą. Jokios kažkokios tai lempos, kurios dega ištisą naktį, jokie šviestuvai, kurie šviečia jums pro langą ir patenka šviesa. Mirtina tyla ir tamsą turit padaryti. Tai reiškia, užuolaidos turi būti maksimum uždarytos. Kodėl? Nes organizmas supranta, yra tamsu. Reikia, reiškia, padaryti melatonino, pagaminti melatonino ir jisai padės mums nusiraminti ir geriau išsimiegoti. Padarykit va šitą vieną punktą ir aš pažadu, kad jūs jau pajausite didžiulį skirtumą per savaitę laiko. Per savaitę laiko pajausite didžiulį skirtumą savo savijautai ir tai, kaip jūs miegat. Prieš keletą metų aš pradėjau domėtis, kodėl kiekvieną rudenį, kada ateina ruduo, kodėl pas mane ašaroja akis, kodėl pas mane jos raudonos pasidaro. Aš šito nedarau, kaip suprantat. Ir kodėl aš prastai miegu. Ir aš tik tai vat po kelių, sakykime, variantų atmetimo, suvokiau, perskaičiau ir po to patikrinau, ir akurat tas yra. Kadangi Lietuvoj klimatas yra labai keistas, tai reiškia, kiekvieną rudenį pas mus prasideda šildymo sezonas. Lietuvoje prasideda šildymo sezonas. Ir kaip yra šildomas pas mus namas arba butas? Radiatoriais. Radiatoriai ką daro? Jie paima ir smarkiai išsausina mūsų orą. Sausas labai oras, sumažėja drėgmė ore. Ir tada pas mus ašaroja akis. Toks jausmas, kad ryte jūs atsibunat, ir pogalas, va čia tarsi yra smėlis. Dienos metu prie kompo pasėdėt ir va tarsi smėlis. Žiūri televizorių, blemba, kažkas va negerai skauda akis, užsideda akinius, bet nepadeda, ane? Dėl ko tai vyksta? Arba, pavyzdžiui, kosėt, naktį kosėt, prabūdot ir kosėt, sausas kosulys. Dėl ko tai vyksta? Dėl to, kad radiatoriai smarkiai išdžiovina orą. Ir jeigu jūs paimtumėte tokią aparačiuką pamatuoti, kokia yra drėgmė kambaryje šildymo sezono Lietuvoje, jūs pamatytumėt, kad drėgmė tenais yra maždaug 40%, 5% maksimum. O dabar žiūrėkit, tam, kad žmogus komfortiškai ir gerai jaustųsi, jam reikalinga drėgmė ne tiesiog naktį, bet iš viso, jam reikalinga drėgmė nuo 60 iki 80%. Taip, už lango yra drėgna, ten yra lietus, ten yra, pavyzdžiui, sniegas ir visa kita. Taip, ten yra drėgmė, gali būti ir 90 laipsnių, bet tai yra už lango. O pas mus stiklo paketas,
radiatoriai šildo ir smarkiai sausina orą. Kai aš įsigijau, netgi dabar nevardysiu kokios kompanijos, kai aš įsigijau oro drėkintuvą, kiekvieną dieną jisai pas mane dirbdavo. Nakčiai ir dieną. Tai nieko bendro neturi su aromatizatoriais, tokiais mažiukais, kurie ten kažkiek ten drėkina ir vis. Ne, ten aromatizatoriai yra. Drėkintuvas, konkretus, didelis. Jisai varo tą orą, visų pirma tą vandenį jisai dezinfikuoja ir po to tiesiog varo. Jūs pajausit skirtumą irgi per savaitę laiko. Keliom naktim paliksit tą drėkintuvą prieš miegą 2-3 valandom ir nakčiai, jeigu paliksit, kad jisai veiktų tyliai savo ramių režimų. Po galais. Akis jūsų padėkos, jūsų gerklė padėkos ir jūs tikrai žymiai geriau išsimiegosit. Trečias punktas yra itin svarbus. Praeitais metais, kada mes pervežimom gyventi į namą, mes pradėjom miegoti. Ir aš supratau, kad po savaitės, po dviejų, po trijų puglas aš neišsimiegiu ir negaliu suprasti, kodėl. Šalta? Ne šalta. Keičiasi orai? Ne, nesikeičia. Atrodo, viskas yra ok, bet aš negaliu išsimiegoti. Aš pabundu tarsi sudaužytas, tarsi vat, sportavęs ir tarsi sparingą turėjęs ir aš tiesiog kaip kriaušė jaučiausi, kurio daužo ir viskas. Ir man po to, dašuto, blemba, bus čiužinys, paliubomu bus čiužinys. Užėjau, nusipirkau naują čiužinį, ortopedinį, fainą čiužinį, tikrai nepigus reikalas, bet patikėkit, jisai to vertas. Aš jums dar kartą noriu pasakyti, iš visos širdies, čiužinys man irgi per savaitę laiko maždaug, netgi per 4-5 dienas aš pajutau skirtumą iš karto. Todėl, kad aš atsibūsdau jau nesulaužytas, netidaužytas, nekreivas, nešleivas, man vis tą juosmenį labai skaudėdavo. Tik tai pakeičiau į ortopedinį, normalų, gerą čiužinį, bam, nepraėjo savaitę, iš karto pajutau skirtumą. Ir tai yra itin svarbu mažiems vaikams. Mažus vaikus pratinkit prie tinkamo čiužinio. Ne prie tų spiruoklių, kur ten viskas super minkšta. Ne, tai yra netinkama. Tinkama padėtis turi būti kūno. Aš netgi negaliu jums dabar paaiškinti, nes ten visas mokslas. Yra toksai internete Darius, miego ambasadorius, galbūt esat girdėję. Patikėkit, jisai apie miegą daugiau negu 10 metų nagrinėja ir jisai viską žino nuo A iki Z. Pavyzdžiui. Jisai žino pagal jūsų kūno svorį, pagal jūsų aktyvumą, kaip jūs miegat, kokioj pozų miegat, kaip rankas laikot, ko norit pasiekti. Jisai pagal visus šitos kriterijus gali jums pasakyti, kokio jums reikia čiužinio. Jeigu jums reikia nemokamos tokios konsultacijos, nemokamos, jisai jūs nemokamai konsultuos, jums tai nieko nekainuos. Užeikite, Darius yra mano bičiulis, užeikite personalizuotas.lt. personalizuotas.lt. Užeikit, užpildykit mini klausimyną, ten labai įdomus klausimai, beje, labai daug sužinosite apie savo miegą. Užtruksite ten 2-3-4 minutės, bet sužinosite daug naudingos informacijos ir po to su jumis susisieks Darius visiškai nemokamai ir pasakys, štai ko tau reikėtų, kad tu geriau miegotum. Įsivaizduokit, ten yra toksai mini testas, nedaug klausimų, bet atsakymų, ta prasme, variacijų gali būti daugiau negu 50 tūkstančių. Daugiau negu 50 tūkstančių variacijų, kokio čiužinio jums reikia. Jūs galite įsivaizduoti, ant kiek smulkmeniškai jisai ir skrupulingai priėjo prie šio klausimo, daugiau negu 10 metų patirtis, Dariui leidžia daryti štai tokius nustabius rezultatus. 50 tūkstančių variacijų įvairiausių. Bičiuliai, personalizuotas LT, užeikit būtinai, paspauskit nuorodą aprašymę video, personalizuotas LT arba ten tiesiog spustelkit, atsakykit visus klausimus, ten jų labai mažai. Ir jums tai nieko nekainuos, bet jūs gausite labai daug informacijos apie save ir savo miegą, kurio dėka jums padės geriau užsimiegoti, greičiau atsistatyti, būti laimingesniam gyvenime. Bičiuliai, jeigu jums patiko šitas video, būtinai paspauskit like ir pasidalinkit su savo draugais, nes aš visada stengiuosi suteikti savo žiūrovams kuo daugiau naudos ir vertės. Su jumis buvo Vadimas Zizas. Iki kito karto. Iki.